Pamokos tema – nosinių balsių rašyba žodžių šaknyse. Šioje pamokoje pasikartosime nosinių balsių rašyba žodžių šaknyse bei nosinių balsių rašyba žodžių priešdėliuose. Lietuvių kalba yra gana sudėtinga ir paini todėl, kad vienus žodžius mes rašome taip, kaip tariame, kitus pagal tradiciją, o dar kitus remdamiesi žodžio sandara. Taigi rašydami mes laikome.